Dviejų vyrų gyvybė Klaipėdos universitetinės ligoninės reanimacijos skyriuje užgeso praėjusią naktį. Nuo gripo sukeltų komplikacijų ir gretutinių ligų mirė 56 ir 91 metų klaipėdiečiai. Abu du vyrai turėjo plaučių uždegimus ir vyresnis žmogus mirė dėl prieširdžių skalbelių virpėjimo. Kiek ilgai gydyti ligoninėje? Jaunesnis vyras buvo gydytas 14 parų ligoninėj ir visą laiką medikai kovojo dėl jo gyvybės nuo pat pirmos dienos. Antrasis vyras gydėsi kelias dienas tik tai. Dar du žmonės nuo gripo mirė Kaune ir Šiaulių apskrityje. Šią savaitę gripas nusinešė jau 8 gyvybės. Gripo epidemija šalyje sparčiai plečiasi. Šiandien ji paskelbta Vilniaus apskrityje. Iš 60 savivaldybių gripo epidemija jau paskelbė 18. Jis pavojingas kiekvienais metais, gal šiais metais jis tiesiog iš karto su komplikacijomis ir žmonės uždelsia keletą dienų, jau atvyksta pas mus su komplikuotu gripu ir tokius pacientus mes stacionarizuojam. Išaugus gripo epidemijai, vaistininkai pastebi, jog iš lentynų išrūšiuojamos medicininės kaukės. Per sausį jų pardavimai išaugo 2-gubai. Tačiau pastebima, jog ne visi žmonės moka jas tinkamai užsidėti, tad šalia manęs yra vaistininkas Dainius Vieder. Ir paklausime jo, kaip reikėtų užsidėti kaukę. Ar teisingai aš užsidėjau? Iš dalies. Svarbiausia būtų, kad neliktų jokių papildomų tarpų. Neveltui yra metalinė vėlelė, kuri padės suformuoti aplink nosį ir aplink skruostus. Ir aišku, būtų labai gerai teisingai, kad dengtų smakrą ir kiek įmanoma, kad šonuose būtų kuo mažiau tarpų. Kas kiek reikia laiko keisti kaukę? Idealu, jeigu jums pavyktų kas 3-4 valandas pakeisti kaukę į naują. Seną dėti į paletinį maišelį ir pašalinti. Tai va, tiesiog, kad nesikauptų bereikalingai drėgmė, kuri būtų palanki virusų terpė. Pasak medikų, gripu sergantys žmonės skundžiasi, kad ne visose vaistinėse randa receptinių vaistų nuo virusų. Tačiau vaistininkai sako, kad atsargos papildytos. Sodra skaičiuoja, kad pirmas 2 šios savaitės dienas nedarbingumo pažymėjimų išduota jau kone 40 tūkstančių. Tad patariama vos pastebėjus gripo požymius į darbą neiti, dažnai plauti rankas, gulėti lovoje. Gripo epidemijos metu nedarbingumo pažymėjimą medikas gali išduoti paskambinus telefonu. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.